2017 m. kovo 10 d. Punsko kovo 11 lietuvių mokykloje vyko Domo Kaunas knygos Kristijono Donelaičio atminties paveldas pristatymas, kuriame dalyvavo jos autorius profesorius habilituotas daktaras Domas Kaunas, Vilniaus universiteto komunikacijos fakulteto lektorius daktaras Tomas Petreikis, Kristijono Donelaičio draugijos pirmininkas Gintaras Skamaročius ir kiti. Koncertavo mokyklos choras Pašešupiai. Sveiks kvietkelėmis pasidžiaugęs, sveiks prisiuostęs, sveiks dieve duok sulauk dar daug pavasario švenčių. Irgi sulaukęs jas, vis sveiks ir drūts pasilengsmink. Jau saulelė vėl atkopdama budino svietą ir žiemo šaltos triusus pargriaudama juokis. Šalčių pramonė su ledais sugaišti pagavo ir putodams sniegs visur į nieką pavirto. Tuo laukus orai drugni gaivindami glostė ir žolelės visokias iš numirusių šaukė. Krūmai su šilais visais įsibudino keltis, o laukų kalnai su kloniais pametė skrandas. Vislab, kas rudens biaurybei numirė verkdams, vislab, kas ežere gyvendams peržiemavojo, ar po savo keru per žiemą buvo miegojas, vislab tuo pulkais išlindo vasarą sveikinti. Šiandien Punske turime įdomų susitikimą, kuriuo metu Punsko, Seinų, Suvalkų, galbūt ir Gardino Marijampolės atstovams pristatysime Kristijono Donelaičio asmenį, kūrybą, taip pat jo gyvenimą su pusė aplinką ir taip pat mūsų draugiją ir šią temą dirbančius žmonės. Renkant medžiagą apie Kristijoną Donelaitį, matėsi, kad jo pėdsakas po to, kai jo nebeliko, vis plėtėsi, augo, didėjo, įsitraukė ne tik tais lietuvių tyrėjai, ne lietuvių tik skaitytojai. Donelaitis pradėtas versti daugelį kalbų ir šiandien mes Donelaitį turim išversti į 23 kalbas. O jo metai, kad tik išversti ir į prancūzų kalbą, pirmą kartą bus išleisti. Taigi, Donelaičio pėdsakas didelis, platus, erdvus, daugiakalbis. Kristijonas Donelaitis tikriausia daug kam žinomas kaip kunigas evangelikų, taip pat kaip poemos metai rašytojas, tačiau tuo pačiu ir kaip sodininkas, kaip konstruktorius, inžinierius tame tarpe ir kas šiandien dienai labai aktualu, lietuvių teisių gynėjas nuo tuo metu mažojoje Lietuvoje pradėjusio vykti germanizacijos procesų. Žmogus, kuris siūlė mylėti savo kraštą, saugoti, neįsivaikščioti, o kryptingai, kūrybingai ir dorai dirbti. Mano užduotis buvo pažvelgti į Donelaitį, kas jį maitino kaip poetą, kaip statytoją instrumentų konstruotoją, kaip sodininką labai puikų ir tokio žodžio meistrą. Pabandžiau pažvelgti jo biblioteką, asmenę biblioteką, nes 18 amžiuje ne tokios komunikacijos priemonės, kokias mes šiandien įsivaizduojame, o tai viskas buvo labai asmeniška, tai, ką žmogus domėjasi, ką kaupė. Ir štai bandau išrutulioti, žvelgiant į praėjus 300 metų po Donelaičio. Iš tikrųjų, globalizacijos pasaulyje šiandien Kristijonas Donelaitis mums atsivėrės ir vis atsiveria naujais ir naujais savo potyriais ir pažinimais. Be abejo, mes šią temą galėtume nagrinėti uždarame rate savo klube, savo Kristijono Donelaičio draugijoje, mokyklų ratelyje. Tačiau kiekvieną kartą norisi šią žinę plėsti į mūsų tarpą, į besidominčių mūsų istoriją, kultūrą, literatūrą, kalbą, ratą traukti kuo daugiau žmonių, kad jie ir save praturtintų, ir savo kaimynus, savo kraštus praturtintų naujomis žiniomis ir naujomis galimybėmis. Kita tema, kaip Donelaičiui padėjo išeiti į pasaulį, jo knygos. Jis pats neišleido ne vienos knygos. Ir mes nežinom, kas jam sutrukdė išleis savo metus arba gal kitus raštus. Tačiau po jo mirties, radus jo rankraščius, buvo suvokta, kokio masto tolminkimo kunigas klebonas būta.
ir jis 19 amžiui pradedamas leisti. Tai buvo įdomu pažiūrėti, kur nukeliavo tos knygos. Žvelgiau į viso pasaulio bibliotekas, Stokholmas, Vokietijos kelių miestų bibliotekos, Lenkija, Amerikos bibliotekos. Šiandien pasirodo, kad tai vienas iš populiariausių, žinomiausių lietuvių rašytojų, kuris per savo šimtus metų, kurie praėjo po jo gyvenimo, na, paliko tokį pėdsaką. Kristijonas Donelaitis viena iš svarbiausių asmenybių lietuvių tautoje ir norisi, kad mes visi jį kuo geriau pažintume. 1914 metais jau buvo suvokt, kad reikia Donelaitį amžinti paminklais. Buvo įkurtas komitetas, kuriam priklausė ir mažosios Lietuvos lietuviai, didžiosios Lietuvos lietuviai, Basanavičius, Amerikos lietuviai. Pirmą kartą manoma buvo, kad 14 metais apsijungs visos trys lietuvių tautos dalys ir pastatys paminklą ant Rambyno kalno. Ant gražioj vietoj, prie Nemuno. Deja, buvo dėta daug pastangų, tačiau prasidėjo pirmas pasaulinis karas ir paminklo atidengimas negalimas buvo, dundėjo patrankos. Profesorius Domas Kaunas yra vienas žymiausių šių dienų Lietuvos knygotyrininkų. Daugiausia dirba knygos istorijos srityje, paskelbė apie 100 mokslinių publikacijų lietuvių ir užsienio kalbomis. Knygoje Kristijono Donelaičio atminties paveldas Domas Kaunas pristato nuo 1979 metų rinktą medžiagą apie Kristijoną Donelaitį ir savo mokslinio tyrimo rezultatus. Knyga sudaryta iš trijų dalių. Pirmoje teikiama Donelaičio asmeninės bibliotekos rekonstrukcija, antroje analizuojama jo kūrybos knygų leidyba, trečioje – autoriaus atminimo įprasminimo rašytiniais ir materialiaisiais paminklais tradicija.